466 diena. Šiandien yra daug gerų naujienų. Belgorodo regione po to, kai pamatė, kad rusų pajėgos nesugeba atlaikyti net mažų puolimų grupių, Laisvės Rusijos legionas ir Rusijos savanorių korpusas nusprendė sparčiai didinti savo veiksmų mastą. Sukilėlių pajėgos atidarė dar 7 puolimų linijas ir sugebėjo užimti mažiausiai 4 gyvenvietės, konkrečiau Solncevką, Serada, Marina ir Leninskį. Be to, kovos vyksta dar 9 gyvenvietėse, įskaitant Zibrovką, Šebekiną ir Voznesenovką. Kovų vaizdinė medžiaga patvirtina vykstančius veiksmus keliose gyvenvietėse. Rusų pareigūnai buvo priversti pripažinti, kad problema nėra išspręsta ir pradėjo masinę evakuaciją. Šiuo metu rusų pajėgos prarado virš 200 kvadratinių kilometrų Belgorodo regiono teritorijos kontrolę. Krizė toliau didėja ir daugiau šaltinių pradeda vertinti Belgorodą kaip naują fronto liniją. Veiksmų mastas taip pat rodo, kad nuostoliai didėja, todėl Rusijos savanorių korpuso vadas paprašė Belgorodo regiono vadovo mainytis karo belaisviais. Belgorodo regiono vadovas atmetė pasiūlymą, juos pavadino teroristais ir sakė abejojantis, kad rusų kariai iš visi yra gyvi. Wagner grupės vadovas Prigožinas nedelsdamas atsiliepė, žiauriai kritikuodamas sprendimą praktiškai palikti rusų karius, ir sakė, kad suorganizuoti karo belaisvių mainus, kurie vyksta visada, nieko nekainuoja. Tuo pačiu metu atskleista, kad Rusijos gynybos ministerija bandė užpulti iš pasalų ir užmušti iš Bachmuto atsitraukiančias Wagner pajėgas. Prigožinas teigė, kad jo kariai pastebėjo keistą veiklą užnugaryje ir patikrinę kelius paaiškėjo, kad kažkas jas visiškai užminavo, tarsi planuodamas sunaikinti visą koloną. Prigožinas teigė, kad jie išminavo plotą, tačiau besitraukiant juos buvo smogta artilerija, kuri tikriausiai turėjo sunaikinti išlikusius gyvus po minų sprogimų. Wagner pajėgos atliko vidinį reidą ir pagrobė artilerijos įgulos narius, kurie juos šaudė. Vėliau buvo rodomas vaizdo įrašus su Rusijos 72 brigados vadu, kuris išpažino, kad jam pavaldė 12 asmenų grupė šaudė į Wagner pajėgas. Prigožinas šiose situacijose įžvelgė galimybių ir iš esmės pareiškė, kad dėl saugumo priežasčių jis nepraneša apie tai, kada ir kur jo pajėgos dislokuojamos, ir visos operacijos bus vykdomos jo nuožiūra, apeinant Rusijos gynybos ministeriją. Prigožinas nedelsdamas ėmėsi veiksmų ir pradėjo dislokuoti tam tikrus savo pajėgų elementus į Belgorodo regioną, teigdamas, kad jei Rusijos ministerija negali atlikti savo darbo ir apsaugoti rusų piliečių, tai jis tai padarys pats. Čečinijos Respublikos vadovas Ramzan Kadyrovas taip pat įžvelgė šią galimybę ir pasakė, kad galėtų padėti. Tuo tarpu Rusijos pajėgos pradėjo prarasti Bachmutą. Tuo momentu, kai Wagner grupė atsitraukė iš miesto ir DLR pajėgos tapo pilnai atsakingomis už Bachmutą, ukrainiečiai įžengė į miesto pietvakarinę dalį. Jei vis dar prisimenate, prieš atsitraukiant ukrainiečiai labai protingai nusprendė susprogdinti kelis daugiaaukščius pastatus būtent šioje teritorijoje. Vėliau ukrainiečių oro pajėgos puolė ir visiškai sugriovė likusius pastatus, kurie galėjo būti rusų panaudoti saugoti miesto pietinę dalį. Šiandien vienas Wagner grupės vadas patvirtino, kad ukrainiečiai įžengė į miesto pietinę dalį, kurią anksčiau kontroliavo Wagner grupė. Rusijos analitikai labai susirūpinę, kad ukrainiečiai pasinaudos šiais laimėjimas siekdami atlikti žnypilinį puolimą Kliščijevkoje ir prasiveršti prasunkiai įveikiamą įtvirtinimą juo nešturmuodami. Šiandien vienas Saidaro bataliono kovotės pranešė, kad jie dar labiau apsunkina situaciją, blokuodami rotacijos procesą artilerijos ugnimi. Ir remiantis perimtais radio pokalbiais, Rusija Kliščijevka greitai gali palikti savo pozicijas, dėl maisto trūkumo ir tiesiog iš išsekimo. Tačiau didžiausios naujienos ateina iš pietų. Čia ukrainiečiai pradėjo seriją mechanizuotų puolimų. Pirmojo puolimo etapo metu ukrainiečiai atidarė 2 puolimo linijas – į Novodaryvką ir Neskučinę. Rusų šaltiniai pranešė, kad ukrainiečiai panaudojo iki 2 motorizuotųjų šaulių kuopų su keletu T-72 tankų. Kaip rezultatas, Rusijos gynyba buvo pažįsta ir rusų kariai atsitraukė. Netrukus ukrainiečiai pradėjo antrojo puolimo etapą ir atidarė 4 puolimo linijas – į Levadną, Prijutnę, Torožėvę ir Rivnopilą. Ukrainiečiai vėl nusprendė naudoti mažus kopų dydžių būrius kiekvienam puolimui. Kalbant apie pirmosius 2 puolimus, ukrainiečiams pavyko įsiveržti 3 km į regioną, tačiau jie susidūrė su minomis ir nusprendė atsitraukti. Storožėvė rusų pajėgos gavo pastiprinimą, kurį jie galėjo greitai ir lengvai atlikti, nes aplink jį yra daug gyvenviečių. Todėl po trumpo susidūrimo ukrainiečių pajėgos atsitraukė. Galiausiai kalbant apie Rivnopilą, čia ukrainiečiai pateko į spastus ir susidūrė su didžiulė artilerijos ugnimi. Kaip rezultatas, ukrainiečiai prarado 1 tanką ir 9 automobilius. Apskritai, ukrainiečiai sugebėjo pažengti 2, o kai kuriuose vietovėse net 5 km į priekį ir užimti 2 gyvenvietės. Šiuo metu ukrainiečiams reikia išminuoti kelius artėjant į kitas linijos gyvenvietės
ir nuslopinti rusų artilerijos veiklą aplink Rivnopilą. Iki šiol tai buvo tik žvalgybinė spaudimo operacija, nes puolimo būriai buvo labai lengvi. Ukrainiečiai taip pat nenaudojo patyrusių puolimo būrių ir sunkiosios vakarų technikos, tačiau jie vis tiek sugebėjo per vieną kartą nusipjauti kelis kilometrus. Prenumeruodami nepraleiskite ateinančių pranešimų, ačiū už žiūrėjimą, pasimatysime kitoje ataskaitoje.